dešimtą S klasę. Tikrai labai gražus vaikai, labai geri. Ir šiemet net kai kurie iš jų jau ir baigs pilną kursą pagrindinės mokyklos. Stengiamės ir dainuoti. Jau 6 metus vokalinis ansamblis Nuotaika. Ir mūsų nuotaika visur važiuojam ir vežam tą nuotaiką. Pasistengsim pradžiuginti jūs ir padainuoti keletą dainelių. Tai vokalinis ansamblis Nuotaika, Vilniaus Verkių mokykla, daugiafunkcinis centras. Saulė per žemę einu, kai dėsiu vienai mėginis o dienų, kaip veikia pasaulio nutino dienų, kad žemėje būtų šviesų. Kad jis aprišėjo daugyti žiedų, pažadu jaunystės paname dainų, viskaba padangė nuo mūsų dienų, laimingas ir čia gyvenu. Свободи жалость, свободи Važiuogi jaunystė, mūsųgi daina, tik o su palangė pagavis lūstę, padėtų savo dėlę. Kukūti žemės, į saulės, į laimės visiem pasaulė, kukūti jausmo, į tiesi mėlės, mūsų žemėje gėlą mūsų. Kad niekas būdų, kad aš nedėstų, kad mūsų sodo žiūtai nevindų. Būti savės, būti savės, mūsų žemėje nebūt. Mūsų žemėje nebūt. Mūsų žemėje nebūt. Ja, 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 ja
Субтитры сделал DimaTorzok.
за дерево свищет. Anglis nuotaika. Aš noriu irgi pasakyti apie tai, kad aišku, mes koncertuojam ne tik Vilniuje ir visose miestuose, visai neseniai buvom Rokiškė ir aplamai, o vasaros metu tai kiek kartų jau dalyvavome tarptautinėse renginiuose, Lenkijoje ir taip toliau. Tai labai dėkinga klasės vadovei Zoja Odnapol ir mokytojo padėjėjai Valentinai, mūsų mokytojo Loreta Ilgienė. Ir noriu pasakyti, kad ir aš irgi prisidėjau prie to, muzikos mokytojų ekspertė Mira Jakubovskaja. Ačiū. Užbaigiant, pradedant tą atidarimo ceremoniją, iš ties kaip šito renginio globėja, norėčiau pasveikinti jūs visus ir pasidžiaugti, kad jau, bent jau man asmeniškai su jumis trečią kartą tenka bendrauti, gal ne su visais trečią kartą, kiti gal pirmą kartą dalyvauja, bet iš principo jau buvo mūsų kalėdinė mugė, buvo velykinė mugė, vėl ateina kalėdos ir vėl mes esam kartu. Tai noriu tikrai pasidžiaugti, kad esat tie žmonės, kurie turbūt suteikia daugiausiai vilties visiems kitiems, nes kaip ir dainavo mūsų dienos kaip šventė, tai tikrai ne kiekviena diena yra mums kaip šventė. Ir kartais būna, ypač kai vienas būni, būna sunku, liūdna, kartais ne viskas sekasi. Bet kai esam kartu, kai esam bendruomeniai, kai kuriam kažkokius dalykus, tikrai gyvenimas atrodo daug prasmingesnis ir kartu visos negandos atrodo daug lengvesnės. Tai iš tikrųjų noriu pasidžiaugti, kad na, ne tik tai esate bendruomenės, ne tik tai dirbate kartu, ne tik tai kūrėte kartu, bet taip pat ir susirinkat ir sugebat sukurti tokius dalykus, kuriuos mes matome šiandien. Ir aš prisimenu, per praeitas kalėdas įsigijau daug dovanėlių, kurios vėliau kalėdų senelio pagalba atkeliavo ir į mano šeimą. Tai manau, kad šiandien irgi taip pat padėsiu kalėdų seneliui tas funkcijas įgyvendinti. Tai tikiu, kad ne tik tai aš, bet ir kiti Seimo darbuotojai ir kolegos taip pat ras čia savo vietą. Ir prieš įteikdama savo parengtas padėkas jums visiems už dalyvavimą, dar noriu pakviesti savo kolegą iš švietimo reikalų komiteto, Edmundą Kubinį, kuris taip pat jums perduos sveikinimo žodelį. Ačiū, sveiki, malonu matyti jūs čia. Iš tiesų džiaugiuosi, nes ir pačiam teko dirbti Utenos reabilitacijos centre, kur su negaliaisiais teko daug bendrauti. Tai visada būna, na, kai susitinki, įkvėpė optimizmą. Šiandieną nuotaiką atvežė į Seimą ansamblis visų nuotaiką. Ir tikrai jums taip pat linkiu, kad ir to kalėdinių laikotarpių neprieisnų nuotaiką ir kad iš tikrųjų jūsų darbelį žavėtųsi, kaip mes žavėmės. Kadangi aš jau buvau šarmsko, tai geriausias dovanas supirkojau. Bet ir dar labai gerų ir gražių yra, ko gero reiks daryti antrą ratą. Tai tikrai džiaugiuosi, kad jūs esate tie žmonės, kurie na, nešate tą viltį, nešate tą nuotaiką. Ir šiandien, kaip tik čia renginys ne vienas buvo, ką tik Seime buvo, vėlgi kalbama apie galimybę žmonėms, kurie turi tam tikrą negalę, lygiavertiškai dalyvauti darbo rinkose ir tam valstybė turi būti pasiruošęs. Tai, manau, ir švietimo sistema tam turi būti pritaikyta, tai, manau, vis tiek mes pamažu einame į priekį, ko jums ir linkiu ir sėkmės mums kartu einant pirmi. Ačiū jums. Ačiū.